Labą dieną susirinkusiems, labą dieną Onuškį, labą dieną tie, kas dar turbūt tik tai ruošiasi judėti link Onuškio. Pradėjom netradiciškai mūsų renginį. Girdėjote tos jaunos mažųjų balselius, kurie visiškai nesijaudina, nes jiem praktiškai, paklausiu Laimutės, jau atostogos, ne? Jau jiem atostogos, jie atostogauja, o mes suaugę visada norime juos matyti scenoje. Tai kaip jiem jaustis, ką? Kai jos verčia. Bet jūs puikiai jaučiatės, mačiau. Ir visiškai nebaisu. Nes ten mamytė, ten tėtis, taip, močiutė. Kaip ir tose jų dainelėse, kurias girdėjote, apdainuota pirmiausia buvo Lietuva, paskui šeima. Ir neatsitiktinai, nes mes švenčiame Lietuvos valstybės Mindaugo karūnavimo dieną Liepos 6-ąją. Šiaip tai dar keistokai atrodo, ar ne, kad pradėjome švęsti taip anksti. Manau, kad mes vieni iš pirmųjų, galbūt net ir visoje Lietuvoje, bet gal ir pradėkime ir didžiuokimės tuo, kad pirmi pradėjome švęsti, o gal ir ne pirmi, kas ten žino. Bet mes švenčiame tradiciškai, kadangi mūsų ši šventė jau skaičiuoja 26 metus. Šiemet, kaip ir minėjau, ją pradėjo mažieji, pradėjo netradiciškai, visiškai be jokio ten ypatingo pasiruošimo, be ypatingo jaudulio, bet jie savo mažų širdelių plakimą ir savo gražiuosius balselius skiria jums, brangus žiūrovai, pirmiausia, turbūt brangus tėveliai, brangus mamytės ir brangus giminaičiai. Jų vadovė Laimutė irgi labai jau jaudinasi. Nesijaudinasi. Tai ką, mes besišnekėdami, va taip maloniai su tais mažuliukais ir jumis, prieinam prie to, kad skambės dar trečias kūrinys. Ir tada jau pradėsim iškilmingąją mūsų šventės dalį. Taigi dar maloniai klausykite šitų mažųjų balselių, negailėkite jiem aplodismentų ir žinoma savo šypsenų. Turiu gražią kumelaitę, žadu juoti pas mergaitę. Polka, kokiagi šventė be polkos. Thank you.
šaunoliukai nepabėgam, Laimutė irgi skuba čia pas mus. Tai nuoširdus jums ačiū, atostogaujantis Onuškio vaikų darželio auklėtiniai. Su muzikos vadove Laimutė jums dovanojo būtent tokius smagius šventinius kūrinėlius. O čia saldžiosios dovanėlės ir linkėjimai nuo Lietuvos Respublikos Seimo narės Editos Rudelienės. Ir žinoma, padėka simbolinė, kad jūs prisimintumėt ir paaugėję matytumėt, kokiose šventėse jūs dalyvavote. Ačiū mažieji, tėveliai, audringai, griausmingai. Vaikinas taip vis dar su šokiais, taip sakant, ant bangos polkos. Šaunuolis. Tai ką, brangieji, manau, kad mes tikrai Onuškiai neįsigastam nei lietaus, nei tų vėjų, kurie čia šiandieną bandė truputėlį pasiautėt. Buvo šiek tiek baimės, jinai žinoma yra nedingusi, jinai yra ir dabar, nes dar visko galim tikėtis iš tos gamtos. Gamtos viską galim suderinti, viską galime susitvarkyti, apart susitarimo su aukščiausiuoju. Ar ne? Bet manau, kad ir blogas oras jis mums nuotaikos nesugaidins, nes Onuškis švenčia savo tradicinę šventę dviejų gimtinių nebūna. Tai kaip ir minėjau iš pradžių, jinai skirta valstybės dienai, Liepos 6, tai leiskite jūsų paprašyti atsistoti. Neužilgo skambės tautiška giesmė, o mūsų valstybės vėliavą paprašysime pakelti, kažkaip tai visada gaunasi, kad atvažiuoja svečių ir svečiai kelia vėliavą. O šiemet, kodėlgi nepaskelbus seniūnės Zitos Aniulienės vardą, kad jinai pakeltų mūsų trispalvę. Taigi, minutė, sekundėlė tai yra kita. Būkime pasiruošę tautiškai giesmai. Ačiū labai. Ačiū seniūniai. Tradiciškai būdavo, kad aš čia ne viena stovėdavau. Šiemet taip gaunasi, kad mūsų svečiai tokia ypatingai karšta vasara, visi yra išsivažinėję, kas kur, pas visus yra begali reikalų. Kažkas ir sėkmingai atostogauja, bet yra seniūnė, kuri jau artėja. Zita tiesiog dviejose pozicijose ir ten ir šiandien. Kol jinai ateis, aš mėginsiu dar pastebėti, galbūt yra koks tarybos narys. Ar nei vienas tarybos narys dar nėra atvykęs? Pabūgo lietaus ir to vėjo. Aš manau, kad dar vakaro eigoje jie pasirodys ir mes tikrai maloniai jiem leisime tarti žodį, kreiptis į onuškiečius. Tai ką, Gezita, mūdvi abitvi? Tai prašom. Tai aš noriu labai pakviesti į sceną mūsų Trakų rajono savivaldybės administracijos direktorės pavaduotoją Dovilę Daudaitę. Taip, ateina. Ir dar norėčiau į sceną pakviesti
Onuškio kleboną Algimantą Gaidukevičių. Jis ir yra gimnazijos direktorė Rima Blikertienė. Kviečiam į sceną, kad galėtumėm visi pasveikinti kraštiečius su nuostabia švente. Tai gal pradėsim vis dėlto nuo administracijos direktorės pavaduotojos Dovilės Daudaitės. Kviečiame tarti žodį mūsų gyventojams ir svečiams. Tai labas vakaras, mėly onuškiečiai ir onuškio svečiai. Labai sveikinu jūsų šią gražią šventę, tradicinę šventę. Labai džiugu matyti, kad tiek daug jūsų susirenka. O šiaip tai turbūt labiausiai norėčiau pasveikinti su valstybinė diena. Šiais neramiais laikais turbūt visi suprantam, kiek daug mums reiškia Lietuva, kiek daug mums reiškia gimtinė. Tad toliau norėčiau, kad mes ją mylėtumėm, brangintumėm ir su švente jūs visus. Dar kartą ačiū. Gerbiamas klebone, tarkite prašau žodį. Garbė Jėzui Kristui. Per amžius samen. Garbė Jėzui Kristui. Per amžius samen. Ačiū. Žinot, prieš prasidedant šventę, nežinau, gal organizatoriai, visi, truputį nusigandom, reiškia, lietus, liūtis. Einam į bažnyčią, buvo aukojamos šventos mišios ir giedros prašant, už Lietuvą tėvynę, už Mindaugo tą indėlį, kuriant Lietuvos valstybę, už signatarą Donatą Malinauską ir visą jo šeimą, už kraštiečius. Ir mūsų malda tai išsklaidė tas negandas lietaus ir to melčiu jums ir mūsų Lietuvai ir parapijai, kad būtų giedra, pradant nuo šventės, šeimoje, parapijoje, seniūnijoje, kad giedra būtų visapusiškai. Žinau, jūs esat visada kviečiami prisidėti prie gėrio, žinoma, ir su mišiomis, ir su malda. Būkit visi pasveikinti, gražios visiems šventės. Dėkuojam, direktorė Rimutė, prašom. Būkite pasveikinti visi, sugrįžę į Onuškį arba atvažiavę pirmą kartą, sugrįžę į savo gimtinę, į savo tėvų gimtinę, į savo artimųjų gimtinę arba tiesiog į gražų miestelį, kuris mums visiems yra be galo artimas. Dviejų gimtinių nebūna. Labai gražus pavadinimas, labai graži šventė ir labai gražų žmonės susirinko. Labai malonu ir gražu ir simboliška, kad šventė pradėjo patys mažiausi. Jų dainos, jų šypsenos, jų na toks betarpiškumas ir drąsa turi įkvėpti mus visus optimizmo, šviesos ir tokios pačios drąsos. Taigi, būkime atviri gėriui, dėkokime Dievui už tai, kad mes turime tokį gražų laiką ir būkite pasveikinti Onuškyje dar ne vieną kartą. Labai malonu iš tikrųjų, kai jūs sveikina visi žmonės, kuriems labai gerai pažįstami, visi kraštiečiai, taip pat ir Dovilė Daudaitė, taip pat galima laikyti savo kraštietę, nes ji yra iš Aukštadvario, visai mūsų kaiminystėje. O iš tikrųjų mums linkėjimus perdada ir Lietuvos Respublikos Seimo narė Edita Rudelienė, ir Trakų rajono savivaldybės meras Andrius Šatevičius. Tiesiog šiandien jie yra išvykę į kitą respublikinį renginį ir negalėjo jūsų pasveikinti gyvai. O iš tikrųjų tai labai prasminga švęsti valstybės dieną šiame neramiame laikotarpyje. Labai prasminga būti drauge, labai prasminga būti vieningais, labai prasminga palaikyti vieniems kitus. Taigi aš noriu pasveikinti jūs šiandieną, susirinkusiu švęsti valstybės dieną. Labai džiugu, kad jau pačioje šventės pradžioje jūsų labai gausu, o į vakarą tikimės iš vis didelio būrio svečių mūsų Onuškyje. Ir noriu jums visiems palinkėti to, ko labiausiai šiomis dienomis turbūt reikia, tai sveikatos ir taikos. Ir gražios, žinoma, šiandien šventės. Ačiū.
Ačiū Jums labai už linkėjimus, už sveikinimus, už gražius žodžius. O aš dabar norėčiau įvardyti tuos asmenis, tuos žmonės, įmonės, įstaigas, organizacijas, kurios prisidėjo prie to, kad ši šventė būtų, kad mūsų tradicija būtų tęsiama, kad šventė turėtų tęstinumą ir kad jinai irgi šiemet įvyktų. Tai nepagailėkite aplodismentų Trakų rajono savivaldybės administracijai. UAB Trakų kooperacijos prekyba direktorė Adelė Gedminienė. Ačiū jai, mes jos pastogiai čia esame įsikūrę. Širdingas ačiū labai pastoviai pamalonina, kai sužinai, kad skiria dėmesį ir kraštiečiai. Čia prieš porą dienų sužinojau, kad skiria paramą mūsų kraštietis irgi UAB Trakų kooperacijos prekybo direktorius pavaduotojas Liudvikas Glebus. Ir aš Liudviką matau. Prašom į sceną, nes Liudai, jūs be galo mėla matytis, toks širdingas žmogus. UAB Staginis, Kestutis ir Gelionis direktorius, bet kažkaip, kadangi kitam rajone, tai mes neturim galimybės jo matyti, neatvykę žinoma šiemet, nebent yra atstovai. Ačiū Sergejui, kraštiečiui Sergejui Stankevičiui, kuris dar turi pasirodyti, aš jo irgi nematau šiandieną. Ir jo žmonai Larisai. Ačiū mūsų Jonui, Jonukai. Ačiū tau, tokį visada prisidedi prie visų mūsų reikalų. Ir labai noriu padėkoti tiem žmonėm, kurie dabar va čia pluša man už nugaros palapinėse. Palapinėje, vienoje, kitoje. Ačiū visiems kolektyvam, kurie atvykote. Štai gražios moteris, dar nespėjom susipažinti, iš kurio krašto. Širvintai? Širvintai! Prašom čia į palapinę. Čia prisėsit, moteris. Nuoširdus ačiū mūsų partneriam, Trakų kultūros rūmam. Jie ir partneriai, ir kolegos, ir draugai, ir bendraminčiai. Ir nežiūrint jokių oro sąlygų, jie dirba. Ir dirbs iki tol, kol bus žiūrovo. Tai ačiū Trakų kultūros rūmų direktoriui Edvardui Keisikui. Irgi paplokim ir jo visai komandai. Liudai, prašom arčiau. Nes šiandieną, tai aš sakau, kažkaip ribotai yra svečių. Ir nuostabus atradimas. Varėnos kultūros centro, kaip ten skaitosi, pavaduotojo kultūriniam renginiam, atrodo, taip yra. Jūs turite žavę pavaduotoją, neturiu po ranką, aš labai atsiprašau, tai paimsiu, kad prisiminčiau jos pavardę. Miglita Kašėtienė. Jos dėka į mūsų šventę atvyko du Varėnos kolektyvai, bet apie tai tada vėliau ir dar plačiau. Tai paplokime tiem visiems žmonėm, kuriuos aš jau paminėjau, o Liudui tiesiog perduodu mikrofoną su nuoširdžia padėka dar kartelį. Labadiena, mėly kraštiečiai, onuškiečiai ir visų aplinkinių gyvenviečių žmonės. Esu labai dėkingas, kad rengiamos tokios puikios šventės dviejų gimtinių nebūna ir iš ties gimtinė tik viena. Ir mano gimtinė yra Onuškis. Dėkuoju rengėjam už tokią puikią šventę ir ačiū Jums labai visiems. Ačiū Liudai, o čia simbolinė mūsų padėka, bet jinai žinokit labai simboliška, nes čia yra tokia labai labai žavi keulytė taupyklė. Su tą mintim, kad taupykim, aukokim. Ir šventės vyks. Ačiū labai, Liudai, dar kartelį. Tai ką, brangiai, aš dar sakau, dar minėsiu daug gerų žmonių, nepaminėjau tas moteris jų vardų, neįvardyju, bet aš dar tikrai įvardysiu, nes ten yra Nijolė gimnazijos valgyklos vedėja. Nus širdingas ačiū gimnazijos direktoriai Rimai Blikirtinei, nes mūsų šventė iš tikrųjų prasidėjo vakar. Ačiū Eimantui Masilioniui, kuris vakar praktiškai pradėjo šventę sportiniais užimtumas prasidėjo nuo vakar, tai buvo krepšinis. Eimantas irgi galėtų pasakyti porą žodžių atbėgti, jis labai nemėgsta kalbėtis, mėgsta sportuoti ir sportininkus prižiūrėti. Ačiū Eimantai, bet tau dovanėlį irgi yra, tai gal parbėg, parbėgti vis tiek teks, o jau bebėgam sugalvo, ką sakysi. Baik. Tik simboliškai. Baik. Reikia.
Eimantas vakarą prižiūrėjo krepšininkus, šiandieną dviratininkus, bet labai prapliupo liūtis didelė ir mus truputėlį čia išgąsdino, bet vis tiek viskas vyko ir įvyko. Taigi, Eimantai, prašom žodelį. Labas vakaras visiems. Pirmiausia, noriu pasveikinti jūs su gražia švente, palinkėti geros nuotaikos ir turiningai praleisti šį vakarą. Kaip Liuda minėjo, sportas prasideda penktadieniais pas mus visą laiką. Gaila tik, kad jau Onuškio sportininkų mažėja. Jau pradeda pirmas, antras vietas užimti Vilniaus, Trakų miesto krepšininkai. Nu, šiandien, kaip sako, lietus sumaišė, tų dviratukininkų nedaug buvo, bet mes juokėmės, sakom, pabrango kūras, užtat ir dviratukininkų mažiau. Tai visiems noriu palinkėti geros nuotaikos, geros šventės ir kitais metais pabandyti pajudėti, pasportuoti, nes dar dviračių žygis tikriausiai bus. Jeigu registruositės, viskas priklauso ne nuo mūsų, o viskas priklauso nuo jūsų. Mes jums duodam, jūs turit viską paimti. Sėkmės! Ačiū Eimuti, simbolinė dovanėlė, čia tau tiesiog labai pritinka prie marškinėlių. Taip pat buvo numatyta, čia skverelėje turėjo, parkelėje turėjo darbuotis Edita. Edita Kalašnikovienė, bet esant ekstremaliom sąlygom, kaip prapliupo liūtis, Edita užimtumą su vaikučiais, jos vyko visa veikla, būtent šitoj mūsų senojoj scenoj, ir aš manau, kad Edita čia yra. Jeigu nėra, tai mes tiesiog paplokim, nes vaikučiam buvo labai labai smagios užduotis, kurie sugebėjo įsijausti į... O, atbėga Edita, labai malonu, labai šaunu. Edita mūsų... Ne pirmi metai jinai mums skiria dėmesį, jinai būdama Norvegijoje netgi sugebėjo remti mūsų šventę, o šiemet prisidėjo savo nuostabiom idėjom, taip kad ačiū tau, Edita, labai, aš tave papuošiu ir jeigu noriu porą žodžių. Ačiū labai. Iš tiesų, aš labai džiaugiuosi, kad iš vis turiu galimybę prisidėti, nes šią šventę atsimenu nuo pat vaikystės, kiekvienais metais tai buvo tradicija atvažiuoti, tad man atrodo, kad labai smagu būtų tą tradiciją išlaikyti ir toliau, tai dėl to ir taip norisi prisidėti, bent minimaliai. Tai ačiū labai. Daugiau tokių minimalių ir mes turėtume labai labai daug įvairios veiklos. Ačiū, Edita, nuo širdus. Na, kągi, ačiū jums, kad plojote tiem žmonėm, kurie buvo paminėti. O dabar, kadangi susirinkome šventę švęsti, jau nekalbu klausytis, ar ne? Tai kągi, į sceną ruošiasi lipti Onuškio Donato Malinausko gimnazijos jaunieji dainorėliai.